Kadangi mes stovim ne kaip pasaulis ant trijų banginių, bet ant keturių, vienas iš tų mūsų banginių yra lietuvių kalbos statusas. Ir apie tai truputėlį paprasyčiau žanginiam žodį pakalbėti Justiną Marcinkevičių. Aš norėčiau pasakyti pačioje pradžioje, kad niekas neatsiranda tuščioje vietoje. Ir ekonominės, socialinės, nacionalinės ir visos kitokios priežastys iššaukusios sąjūdį, jos buvo, apie jas buvo kalbama nesykį spaudoje ir televizijos laidose, jos tos priežastys visiems gerai žinomos. O pats sąjūdis, man atrodo, jo uždavinys tai kaupti, ryškinti, aktualizuoti visuomenės idėjas. Būtent visuomenės idėjas, geras idėjas, pažangias idėjas, persitvarkymo idėjas. Tokių idėjų gali kilti visur, ne tik čia tarp mūsų, ne tik sąjūdžio iniciatyviniai grupėje, bet priešingai, kuo didesnėje žmonių rate, kuo didesniam žmonių rate, visuomeninėse organizacijose. Tokių gerų idėjų gali kilti ir valdymo aparate. Mes juk neatmetam jų, jeigu jos būna pažangios, jeigu jos, kaip sako, skatina persitvarkymą, kelia jį. Nu, iš tokių būtent vat, dalykų ir susideda sąjūdis, jo veikla, būtent kaip generatoriaus, kaip idėjų generatoriaus veikla. Visuomenė kaip tik kėlė ir kalbos, ir istorijos, ir literatūrinio palikimo, ir ekologijos, ir visus kitus klausimus. Šitie klausimai natūraliai įsiliejo į sąjūdžio veiklos programą. Nu, man be viso kito labai rūpi ir nacionalinės kultūros likimas, jos vystymas. Šitą į savo programą rūpestį įsitraukė ir sąjūdis. Man rūpi ir nacionalinių tradicijų atkūrimas ten, kur jos pažeistos, jų saugojimas, jų tąsa kūrybinė. Manau, kad reikia šiandien aiškiai pasakyti, kad toks grubus, sakysim, klasių kovos principo perkėlimas į kultūros sferą išardė, sugriovė nesykyje. Todėl ir atsirado baltos dėmės ir literatūros, ir muzikos, ir dailės palikime. Visiškai atmesta iki šiol buvo vadinas religinė kultūra, o su ja susiję gausūs meno kūriniai. Kiek negrįžtamai, taip sakant, praradom brangaus ir vertingų. Na, kalbos dalykai. Čia yra tikrai klausimų liečiančių lietuvių kalbos kaip valstybinės kalbos statusą. Štai draugė Poškienė iš Vilniaus klausė, ar numato sąjūdis kovoti už lietuvių kalbos įsigalėjimą įstaigose, organizacijose, nes visa dokumentacija eina rusų kalba. Atsakau, taip, sąjūdis numato ir kovoja už tai, ir dar ryštingiau kovos nuo tada, kai lietuvių kalbos kaip valstybinės kalbos statusas bus patvirtintas Lietuvos teisės ir aukščiausios tarybos sesijoje. Tai bus netolimoje ateityje, tačiau jau dabar galima ruoštis šiam darbui.